Sveiki, tabako augintojai. Noriu parodyti, kaip aš paruošiu viską iki mažiausių smulkmenų tabaką fermentaciją. Tabakas supjaustytas, Virginia Gold bus fermentuojama, matuojama su drėgmės matokliu tabako ir grūdų viskam tinka. Tai kad pradėsim purškimą. Su purškekliu, nupurkšim vandenuku. Nu, žiūrėkite, kaip, kas toliau bus ten. Gal. Truputį purkštelėjau. Dabar, kad geriau matytus, sumaišau tabaką. Tabakas yra panašiai matavau dabartiniu metu apie 12% drėgnumo. Tai čia galima atsargiai tik tai purškaliuoti, porą purkš, kaip sakant, porą purškimų. Sklaidžiau iš maišės, dar porą purškimų. Porą, čia jau 4 purškimai, kad nesikabinėtumėt, kaip sakant. Kaip čia bus, žiūrėsiu. Daugmaž sudrėko čia. Dabar va, žiūrėkit, dedu į krūvą. Čia geriau į šitą kampą dėsiu, nes iš anų kampų nelabai jūs matysit rodmenis. Biškį taip suspaudžiu, tik su protu. Programa nulinė, P0. Ir vat prilaikydama su ranka, kišu. 15. Tikriausiai matote, matau. 18,1. Mažai. Reikia dar truputį supurkšti. Perčiu, va, gražia, kad maišyti, kad nebūtų, ne taip, būtų, va, tikriausiai jau būtų, gal ir persistengiu, čia nieko baisaus nebus iš to. Ir vėl sudėsim į krūvą. Kaip vėl sakau, taip pat. Sustumėt, jis kaip panašiai orientuokitės tokį, kad kaip stiklainėje jis bus biškį susigulėjęs, stiklainėje galbūt jis daugiau bus susigulėjęs. Susiprasavėt, bet taip pat paspaudžiat žmonės, ne su jėgu, kaip sakant, su protu. Nu ir žiūrim. 20,1. Matote tikriausiai. Kitoj vietoj 20. Kitoj vietoj 19. 19 grubiai. 19. Dar kartą. 19. 20. Viskas, 20%. Išjungsiu. Dabar vėlgi sutrikinau tai, kaip matėte, iki 20% drėgnumo. Kai bus sudėti į stiklainius, stiklainį tiksliau, 3 litrų.
ir jis įkais fermentatoriui, jo drėgnis pakils. Panašiai bus 22-23. Bet kadangi mes kas antrą dieną, aš tiksliau, nuleidžiu orą, palaikau, kol garas išeitų, kaip sakant, tada jie biškį drėgmė išeina, tai jis daug maž susilygins 20-22. Tuo pasiimsiu stiklainį. Čia dar iš senesnio fermentacijos. Tą užbrauksiu, vėl užrašysiu datą, kad žinoti, kada aš uždėjau fermentuotis. Žinosiu laiką. Ir dabar dedu į stiklainį. Dedu. Va. Stebėkite. Čia pasako, daug nereikia į mokslą. Įdėjau, tolimesnis veiksmas. Tas svarbu taip pat. Pakratai ir padaužai. Kad tabakas sugultų, susipresuotų, galima taip tiksliau pasakyti. Su ranka nekiškit ir nespauskit. Nes čia apskaičiavimas pats apsiskaičios susispausti tiek, kiek jiem reikia. Jeigu bus per drėgnas, daugiau susispaus. Vėlgi, kraunu stiklainį. Va. Imti geriau į skirtingų vietų, ten gal kažkur drėgnesnis ir kur, kažkur tai sausesnis. Jis vis tiek įkeitęs į drėgmę pasiskirstis po visą tabą. Nu, pridėjau vėl. Vėlgi, pasūkdamas, padaužau. Matot. Gal trupučiuką pakelsiu. O taip. Iki viršaus. Iki viršaus, kai kraunu, kišat, kadangi čia kakliukas yra toks nuolydis, va, tai jis taip nelabai susikemša, tai su pirštais biškį taip prastumkit. Nes kuo pilnesnį taip pat pridėsite, tuo vienu metu daugiau susipermentos, nes jis vis tiek, kai įkais sudrėks, jis vis tiek panašiai tiek nuslūks. Nu, kaip kada. Kaip čia priklauso, kaip jūs nuo tabako, to standrumo, nuo drėgmės, nuo viską. Padėsim dar į kraštelius. Kaip jau sakiau, nepresuokite, nesupresuokite. Jis pats susipresuos, kiek jam reikia. Nu, dėl dangtelio, ką noriu pasakyti. Kai uždėsite dangtelį po pusantros paros, nu aš taip darau, dangtelis turi būti įsipūtęs. Kai jis įsipūtęs bus, čia jau matysite, va, taip įsipūtęs, nuleidžite orą. Jeigu dangtelis bus neįsipūtęs, reiškia, jūsų dangtelis yra kiauras, reiškia, oras išeina, oras drėgmė išeina. Čia jau blogia fermentacija, kaip sakant, nu, trumpesnė. Bus paskui pradžiuvęs tabakas, jis nebesifermentuos arba labai labai lietai fermentuosis. Ir čia jau, kaip kiti paskui sako, vo, paskui man neįsifermentavo. Viskas įsifermentuoja.
Svarbu dangtelius gerai uždaryti. Belieka užrašyti datą. Taip pat visų darysiu 6 stiklainius, ne tik Virginijos, bet ir visą 6 rūšį savo tabako. Virginija, Tarnopolskiai, Kentukė 15, Sobolskiai 303, Simbol 4, Garma ir Garman. Lygiai visus išvalgiu. Nu va, šitas jau paruoštas. Dar vieną, ką noriu pasakyti. Po pusantros paros, kai jau nu, pravėdinti reikia, kai jau dangtelį atsuksit, prieš tai išėmę, nes jis būna nusėdęs, suslūgęs tabakas, paimkite tiesiog jį o taip purtikit, pasukinėdami, gerai, gerai supurtikit. Nuleiskit garą, vėl papurtikit, kuo daugiau papurtisit, to geriau bus. Paskui atidarot vėl dangtį, pastatot ir vėdinat. Vėdinat tol, kol nebus jau drėgmės to kvapo tokio, karščio viso. Nu, čia panašiai 5, nu, 10 minučių gali būti. Čia priklauso. Paskui ūsų, kad vėl dangtelį, vėl supurtot, tai jeigu stiklainis stovėjo taip, fermentatoriai, tuomet jūs aperskite taip stiklainį, fermentatoriai. Todėl, kad taip kyla drėgmė, viršus biški pradžiūna. Būna sausesnis viršus. Kai aperčiat, drėgmė kyla, čia fizikos dėsnis, drėgmė kyla į viršų. Ir taip gaunasi tolygiai fermentacija. Jeigu stiklainis gulšiom guli, pas manęs etiketė yra. Jeigu aš padėjau taip, etiketė į viršų, tai sekantį kartą vėl sukratęs, viską taip pat darydamas, apverčiu taip. Ir jis pas mane taip fermentuos. Sekantį kartą vėl atsuku. Taip pat ir sukinėjat. Arba stiklainius stačiai ir aukštinkojam, arba taip. Toliau, kaip sudedu, viską papasakosiu. Galbūt padaręs pauzę, nes čia, kol šešis pridėsiu stiklainius, tai tikriausiai neįdomu jums bus žiūrėti. Svarbu, kad parodžiau šitą. Dabar padarysiu pauzę, paskui jungsiu, kai jau dėsiu į fermentatorių viską. Kad jau neįsijungtų vaizdo įrašas. Darysim. Fermentacijai dar šitą. Biškit, tai gal pasisuka. Vėlgi. Pripilu tabako. Jau panašiai apitikai, tai žinau, kiek čia man panašiai reikia. Drėgmės nematosiu, nes aš jaučiu, kad truputį drėgnokas. Nupurkšim. Ir vėlgi apverčiam. Palyginam. Nupurkšim. Ir vėl gerai išmaišom. Gal biškutų dar per mažai, bet pažiūrėsim. Taip pat ant nulinio. Prispaudžiu. Oho, čia matyt per daug supresavo. 24. 23. O, trupučiuką per daug. 23. Žinoma, čia ne aš per daug nesibaiminu dėl to.
Kol parūkysiu, prasivėdins ir keliausiu stiklainius. Nu, padarysim vėl pauzę, kad per daug neuždelsti. Nu, tęsiu biškį pasirodymą, uždėjau harmanlį. Dėl harmanlį, ką noriu pasakyti. Šiemet aš jį vytinau, džiavinau saulėje, šiltnami, su visais kautais. Gavosi taip, kad aš pasodinau jį tamsesnėj vietoj, užaugo labai geras, gražus lapai, viską, bet tik pirmas skinimas subrendo. Visi kiti stovėjo gražiausiai žali lapai, nors žemė netrešta, nieko nebuvo. Šiltnami, nupijau kotus, padžiojau šiltnami, išgelto gražiausiai viską, išdžiuvo, namo parnešiau, da džiavinau, iki vidurinės gyslos lapo traškėjimo. Kai pradėjau pjaustyti, tabakas iš karto padavė savo harmanlį aromatais, kaip orientalinis yra, tai jis kvapą. Jis jau turi kvapą, truputį. Nu, jis buvo drėgnesnis, jis jau turi kvapą. Dabar aš jį fermentuosiu. Nu, maždaug 4 dienas. Plius minus. Nu, ne 3, nu, 4-5 dienas. Drėgmę taip pat jam paruošiau maždaug kuo. Gal matote, tu pažiūrėsim, matote. Dvidešimt vienas. O, matote. Tai va, tokio drėgnio užtenka visiems mūsų. Mano rušim, dar va, tai išmaišau, nes aš gumulais dėti į stiklainius nepaturiu. Nes paskui, kai gumulas sukeši, jis ir būna sudriekęs, susitraukė. Paskui, kratik, nekratik stiklainį, jis toks ir lieka susitraukęs. Jis nebūna tada fermentacija tokia, kaip pasakyti, vientisa. Kažkur tai biškiai puresnis tabakas būna, kažkur tai, vat, pavyzdžiui, gumulas. Nu, biškiai nelabai gerai. Nu, čia mano nuomonė. Aš jau kiek bandžiau, pastebėjau. Ir jis gaunasi netgi kažkaip, jeigu biškiai drėgmė į tabako didesnė, kur gumulas, jis toks kaip nepelyje, bet jis daugiau kaip tamsesnis pasidaro. Nu, ir vėlgi stiklainis. Ir vėl krausi stiklainį. Nu, vėl pauzą padarysiu. Nu, tęsim toliau. Tiesiog rodau daugiau, nes darau pauzes, bijau, kad neužgestų, kad mano video iš visi, nu, susituoja. Paskui du filmus daryti neapsimoka. Darau Sabolšiskį 33, dedu. Drėgmį jau padariau. 20, matote tikriausiai. Matote. 20,3, nu ten. 21, 20, ne. 20. 19, čia biškį lengvai lengvai. 22. 20. Nu, imki vidurkį 21. Čia jau pilnai tinka. Dar bus pravėdinimai, dar pakartotiniai, nu, patikrinsiu su matuokliu, su juo šito. Ir kai patikrinsiu, tai žinosiu, ar daugiau vėdinti, ar mažiau. Bet jokių būdų į stiklainio netraukiu niekada, kad tik kaip yra, esu girdėjęs, kad ten vat, pafermentavo ten kelias dienas, jau traukia į stiklainio, pradeda uostinėti, ten pradeda prabas nuiminėti rūkyti. Nesąmonė, grįna. Duokit laiko, pavyzdžiui, Sabolčiskį, ten, nu, orientalinimo berlį. Tabaką maždaug apie 10 dienų. Bet dar gerai, svarbiausiai, kad atidarius, kai nugaros visas tas, nu, gazas, kaip pat galima įsireikšti, kad būtų pauostyti, pagaluoslį, ir kad pajausi tą tabaką. O taip, aplamai, temperatūra 48-50, tai pilnai tokio drėgnio užtenka. Tai ką dabar dedam į stiklainius. Kaip jau rodžiau, stiklainiai turi būti pilni geriausiai.
Darau pauzę, kad nebūtų neprailgtų jis. Na va. Stiklainiai paruošti, dangtis nuimtas, fermentatorius įjungtas, vienas stiklainis, tuoj parodysiu, kad bus toliau. Taip, čia va, jeigu įsižiūrėsite, čia va stovi du lemputės, skardinė, va, čia matytis, nu, sanuko čia maistus, patronas, prie lentos prisukta, čia kad tiesi lempai, o dangtis prapjautas, kad šiluma eitų į viršų. Tai va, čia pirmas stiklainis pastatytas. Tai padarysim pauzę. Toliau paskui parodysiu. Na va, sudėjau 4 stiklainis. Ant viršaus tinklelis ir tas datčikas šilumos. Ir dabar uždėsiu dar tuos vadangčius. Ką vėl parodysiu? Darau vėl pauzę. Nežinau, kaip jau matysis, bet va, dar ant viršaus dar du stiklainiai. Nes aš čia aukštai pas mane yra. O tas darčikas, kad niekur nesiliestų. Ir dabar dar dėsis ant viršaus dangtis. Na va, dangtis uždėtas. Viskas sudėta, 6 stiklainiai po 3 litrus. Temperatūra rodo. 28 ir 6. Dabar kas antrą dieną bus atidaroma, pravėdinama stiklainiai atidarymą, supultami labai gerai, kaip jau sakiau. Jokių būdų netraukiami. Aukštinkuojam, jeigu buvo dugnų į apačią, tai keliam keliu į viršų, nuo apačių, dugnų į apačią, kamščių į apačią ir taip partaliuoju. Jeigu gulšiom, tai jau pasuku. Vieną kartą taip, kitą kartą prasuku. Ir taip pat Virginia Gold Ternopolskiai fermentuoju.